Sveiki, gyvi mėly krepšinio aistruoliai, kviečiame jūs į Lietuvos ryto areną. Šiandien čia tet-a-tet kazino LKL čempionato savaitės rungtynės. Kur tose dviejose susitikimuose, kuriuos laimėjo, ten apskritai virš 20 taškų persvarą turėdavo Vilniaus įlikęs prie Kačino Corey Fisheris ir Lietuvos rytas dar kartą apsigynė. Dar vienas taiklus metimas iš trijų taškų. Perspektyviam gynėjui. Kačino netaiklus metimas, Taylor'as Brown'as pabėgęs į priekį. Labai originaliai išsisuko iš tikrųjų. Iš tikrųjų, kol kas apie kiekvieną Lietuvos ryto žaidėją galima pasakyti, kad gynasi neblogai. Čia labai gražiai, nes Visieriui dabar perimtas kamuolys. Ir Gerais Grantas dabar iš viršaus. Fantastika, fantastika. Jis Klaipėdos ekipai po labai blangaus pirmojo. Vėl Juvingas su Grantu ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Gerais Grantas. Arba galbūt net ir išlyginant rezultatą. Čia perdavimas ir Mindaugo Kačino puikus dėjimas. Šiame kelinyje čia supliutė viens kitam. Grantas ir Girdžiūnas jau buvo kaip ir prasimetęs kamuolį, Grantas jį palietė ir Gedraitis apgindamas krepšį nuo labai pavojingos atakos. Dabar jau Gedraitis puolime. Toli pataiko plius, du sėkmingi epizodai. Panašu padaryti per ketvirtąjį rungtynių kėlinį. Čia dar Denelis Juvingas turi porą sekundžių ir pataiko labai sudėtingą metimą Denelis Juvingas. Panevėžyje Lietuvos rytas neprilygo Lietkabeliui du kartus. Ja. Galų gale Dainius Adomaitis, čia Arvydas Šikšnius, galingas dėjimas iš viršaus. Turėjo turbūt susikaupusio ir tik čia Arvydas Šikšnius po kai kurių netokių sėkmingų žaidimo epizodų. Ir tokio didelio skirtumo, žaidžiant Neptūnui su Lietuvos rytu, jau senokai nėra buvę. Rokas Gedraitis pradeda savo šou, perintas kamuolys, dėjimas iš viršaus. Tikėtis, kad kiekvieną kartą toks blankus bus Mažeika, ar taip vėlai prabils Denelis. Lietuvos ryto labai geros rungtynės. Pergalė 82-62 Vilniuje.